düşünemez. Ir Vytis gauna du taškus atgal. Susigražinti namo akcijas pranašumą, dabar bando jį apginti žaidžiant namie. Ignas Ramašauskas, šiaip ne taip, sugraibo kamuolį Ignas. Servise žaidžiantis žaidėjai, dalis jau turi ir dvigubas licenzijas. Aišku, jeigu kalbame apie jaunuosius krepšininkus, Ramašauskas, du taškai su pražanga, kraus. Pažiūros mes jau kuris laikas nematome aikštelėje, žaidimas 2 prieš 2. Sekundės lieka. Opa! Ramašauskas artina. Jie turėtų bandyti žaisti protingai. Išlaikyti kamuolį prie savęs. Ramašauskas šiandieną jo gimtadienį. Mindaugas Stašys. Mikalauskas. Pats atakuoja iš vidutinio nuotolio, sudėtingas metimas, kamuolys atšoka tiesiai rankas dabar klaipėdiečiams. Stašys suspėja prišokti prie jo Karantas Rau. Stašė perdamas Ramašauskui, bet tam jau nieko. Šiandieną Domašius. Ignas Ramašauskas gali žaisti nugarai krepšį prieš silpnesnį varžovą. Šerkšnas apeina šiandien ir Barausko, tačiau nepataiko iš po krepšio, tą padaro. Su 7 prameta mažai kareliai, tad gan netinai nerezultatyvus. Pirmasis rungtynių ketvirtis, Aido Einikio metimas viena ranka pataiso netikslų komandą. Ramašauskas žaidžia nugarą prieš Tomą Zdanavičių, išnaudoja. Diriguoja komandos puolimui. Stašio prasiveržimas ir du taškai su pražanga. 10 rezultatyvių perdavimų, tai yra išties labai solidus skaičius.
antrojoje atrose serijos rungtynėse Urbonas taip pat. Belevičius visiškai laisvas. Per daug. Šeštasis jo taškas. Antras, trečias geriausias rezultatas komandoje. O šį kartą nesiryžta atakuoti amerikietis. Ciprikinas. Iki galo blokuoja jo metimą Ignas Ramošauskas. Turi 3 taškų deficitą. Paulius Valinskas, Marius Valinskas, Ignas Ramošauskas blokuoja, tačiau vėliau. Būt nėra prasmės įkvoti starto penketo žaidėjų energijos.